Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai A. Jūs, ponia A, turite dvi situacijas dėl tėčio mirties, dėl tėčio savižudybės ir dėl savo draugystės su žmogumi, kuris yra pasišventęs Dievui ir bažnyčiai. Žiūrėsime šitas jūsų dvi situacijas ir atsakysiu, kaip mato kortos jūsų situaciją, ką patarė, dėl ko įspėja ir taip toliau. Taigi pradėsiu nuo jūsų tėčio. Dabar tiesa dar jūsų greit pažiūrėsiu stichijas. Tuoj minutėlę. Taip, taigi nuo jūsų tėčio susikaupsiu tuoj, nuteiksiu kortas. Kokia yra su tėčiu situacija, ką jis norėjo pasakyti, kodėl taip atsitiko, kodėl jis nusižudė. Taigi, kokia yra situacija? Dvi kortos iš karto figūrinės. Žinoma, viena yra finansinė, kita tokia energingo seksualaus vyriškio. Aš nebereikalo, va, kol mudvi rašinėjomės dėl jūsų tėčio, aš užklausiau, ar lyga pasivyriška, ar jis nevartojo alkoholio, ar darbų turėjo. Nes kol mudvi bendravome, mielą, aš keletą kortų padėjau, todėl man šitie klausimai kilo ir nebereikalo aš juos uždaviau, todėl kad ir dabar iš karto vyriškis su lazda, tai yra esmė vyriškumas ir seksualumas, kita korta finansinė judėjimas, prasmė ir stabilumas kertasi su visko. Taigi, jūsų tėtis labai išgyveno dėl savo, kaip jums pasakyti, gestančio vyriškumo. Ir po to jūs pasakėte, gi laukia net operacija ir paklausiau, nes kortos davė tokią užuominą, kad tai gali su vyriškumu būti susiję ir jūs patvirtinote, kad vis dėlto operacija susijusi su vyriškumu, su prostata. Taigi jis dėl to išgyveno, todėl kad kas svarbiausia, moteriai svarbiausia moteriškumo nepamest, vyrui ypatingai svarbu vyriškumo, seksualumo ir taip toliau. Jeigu moteriai netaip svarbu, sakykime, pats kontaktas su vyru ir seksas, tai vyrui absoliučiai bet koks vyriškumas svarbu ir štai iš karto atsispindi kortose. Pažiūrėkime praeities kažkiek. Praeitie šeima, viskas tvarkoja, jūsų tėtis jūs mylėjo, šeima mylėjo, matote, 10 taurių šeiminišką kortą, žiūriu praeitį tėčio. Ir jūs pati patvirtinote taip pat, kad jisai buvo pakankamai geras šeiminiškas žmogus, ką korta ir rodo, kad šeima jam buvo svarbi, kad jisai pakankamai daug rūpesčio rodė ir jūs visus mylėjo. Gerai, žiūrime dabar, ką jis aiškiai suvokė, suprato. Valdymas, vat, kad jisai nebevaldo situacijos, jisai nebevaldo savo vyriškumą, jisai nebegali gyventi kaip nori, kad situacija jam visiškai slysta iš rankų. Dar vieną kortą. Aha, ir pakabintas, jis matote, iš karto šitą, žiūrėkite, the hanged man. Korta taip ir verčiasi, pakabintasis arba pakaruoklis. Na va, aš kaip suprantu, labai čia jau glaudžiai toliau kortos ir tiesiogiai pasakoja jūsų tėčio istoriją ir tiksliau gyvenimo istorijos pabaigą.
Taigi pakaruoklio korta kartu su tuo, kad jisai negali kontroliuoti situacijos. Tai va, ką jisai suvokė? Aš norėjau pažiūrėti, ar jisai sąmoningai tą padarė. Taip, jisai suvokė, kad jis nori tą padaryti. Tai nebuvo spontaniškas jo veiksmas, kad aš ten, sakykime, išgersiu alkoholio, išgėrus alkoholio, jam taip kažkas pasidarė. Ne, jisai galbūt išgėrė, kad tai būtų drąsiau ar dar kažkas, bet vat, rodo mintise, tai nebuvo pasamoningai arba ten neiškur atėjo, jis apie tai jau mąstė, tokios mintis pas jį jau ateidavo, kad jam sunku gyventi, kad jis nebenori gyventi, kad galbūt jam reikia jau padėti sau išeiti iš šio gyvenimo. O dabar pažiūrėsime, kas yra nematoma, kaip veikia jo dar pasąmonė, kokie dar prisidėjo komponentai iš pasąmonės. Na, viskas nukirstas, sprendimas, reiškia riba. Toks jausmas, kad jisai priėjo ribą ir jam, nu, jis tiesiog buvo jau nelaimingas šiame gyvenime, jis norėjo jau iš kitos ribos. Po to kažkokias lyga... Suprantat, riba lyg apgavystės, lyg kažkas jam meluotų, lyg viskas būtų ne taip. Pažiūrėkime, kas čia su kuo susiję. Va štai ir išlindo. Pasąmonė veikia, kad lyg yra nukirsta. Žiūrėkit, kaip dar viskas susidėlioja. Ko aš jūsų ir klausiau. Aš jūsų mums kalbantis klausiau, ar intimų santykiai yra su jūsų tėčio su žmona. Va žiūrėkit, čia yra... Žmonos stichija, žmonos korta, ugninė moteris. Ir štai yra kaip apgavystė, kaip gudravimas. Ir štai yra nukirsta riba. Nukirsta vyriškumo riba, tai yra seksualinių santykių riba, nukirsta. Reiškia, jūs patvirtinote, kad taip. Ir mum kalbantis patvirtinot, ir kortos dabar dar kartą patvirtina, kad vis dėlto pasamoningai tai veikia, kad jisai jau seniai savo žmona neturėjo intimių santykių ir tai mažino jo vyriškumą ir apskritai viskas, ką vyras turi, moterim kartais būna sunku suvokti, bet viską, ką vyras turi ir dėl ko jisai yra gyvas, gyvena ir juda pirmin, tai yra jo vyriškumas. Kaip aplinkiniai jį pastebi, kaip pagiria, kaip džiaugiasi jo vyriškumu. Suprantat, vyriškom savybėm. Tai nėra vien seksas, bet tai yra vyriškos savybės, kaip, kuom jisai dar yra nuostabus, naudingas ir kaip juo žavisi priešinga lytis. To jau matyti, vat, riba, jau jisai norėjo išeiti, nes to ribo jau buvo, kaip va, čia tokia yra nemaloni korta, kuri yra... Sako, mane jau apgauna, mane apvagė gyvenimas, bet šalia yra vat, jo žmona. Jisai jau, jūs ir pati patvirtinote, seniai to vyriškumo patvirtinimo iš savo žmonos nebegauna. Taigi tai labai, labai jam buvo svarbu. Taigi visa esmė, vat esmė. Esmė net ne alkoholis, esmė net ne darbai, kad čia yra darbinė šiek tiek korta finansinė. Nors čiučiut prisidėjo tai, kad jisai net ir finansuose negalėjo jaustis kaip karalius ir laisvai gyventi. Tai irgi kažkiek prisidėjo. Bet viskas sueina į tai, kad tai yra vyriškumas, kuris, nu, pagal jo supratimą, visiškai iš jo gyvenimo išeidinėjo. Negana to, kaip sakote, laukia dar vyriškos lygos operacija, kuri, žinoma, visiškai padėjo tašką, kaip sakoma, jo gyvenime. Tai va, žinokite, kad priežastis nebuvote... Tiesiogiai nei jūs, nei kažkas, čia galima vat ieškoti tų siūlelių, iš kur čia viskas pareina, bet vat esmė yra, kad jisai kaip vyras, jis pirmiausia identifikavo save ne kaip tėvas, ne kaip kaimynas, ne kaip draugas, ne kaip brolis, bet kaip vyras šiame gyvenime, jis savęs matyti nebegalėjo. Ir čia galėjo netgi būti tokia, jūs klausite, kodėl jis nepaliko jokio lapelio raštelio?
Čia netgi jis dėl to ir nepaliko, kad jisai galbūt tiesos ar tai nemokėjo, ar negalėjo, ar nedrįso parašyti. Suprantat, kad aš nebegaliu gyventi šiai žemėje, todėl kad aš nebesijaučiu vyru, kad aš dėl to esu nelaimingas, kad aš negaliu tiesiog jaustis toliau vyriškų vyrų. Ir viskas, jis to pakęsti nebegalėjo. Tai todėl jisai to paaiškinti negalėjo, nes jisai suprato, kad jūs nelabai to, nu kaip nelabai suprasit. Jūs sakysit, taigi visko užteko, valgyti buvo, mes jį mylėjom, šeima buvo ir taip toliau. Bet supraskit. Aš irgi sakau, supraskit, tikėdamasi, kad suprasite. Todėl, kad moterims, tai sakau dar kartą, suprasti labai sunku. Vyrui svarbiausia yra vyriškumas jo gyvenime. Ne visi kiti dalykai, ne vaikai, ne darbai. Nesvarbu, kiek ten pasaulis jį bemylėtų. Jam svarbiausia yra būti vyrišku, tą jausti ir gauti to patvirtinimą. To jisai nebeturėjo. Ir tai yra pagrindinis, esminis dalykas. Va čia žiūrėkit, dugne net mirties korta nusistovėjo. Kas patvirtina dar kartą, kad vat dėl to viskas yra. Va, jį kankino, jau kankino mintis tokios. Matot, jis prastai miegojo, gal kitą kartą nemiegojo ir bijojo gyventi. Jam buvo lengviau nebegyventi, negu gyventi su ta mintimi, kad, sakykime, jo vyriškumas šiame pasaulyje baigtas. Ir jisai svarstė, ką daryti. Matot, kaip žonglierius į tą pusę, į tą. Gyventi ar ne. Įmanoma su to susitaikyti ar ne. Dar viena. Na ir va, žiūrėkite, 5 taurės. Tai gali būti susijęs su alkoholiu, bet labiau šita korta yra susijusi su liūdesiu. Su liūdesiu ir jis pradėjo matyti, suprantat, jūs aišku, dabar galėtumėte išvardinti, kaip aš sakau, daug šviesių spalvų, dėl ko jam buvo verta gyventi. Teisingai, žiūrėkit. Už jo nugaros stovi 2 taurės. Verta dėl jų gyventi. Tačiau jisai yra atsisukęs į 3 taurės, kurios jau yra išvirtusios ir jų turinio nebėra. Jisai koncentravosi į tai, kas jam tuo metu atrodė svarbiausia, ir tai, kas galėtų nors kiek prašviesinti tas mintis, jam nebeatrodė taip svarbu. Kaip jis save suvokė? Nu, aš ką sakau, žiūrėkit dar kartą, aš žiūrėjau, kaip jisai save suvokė. Ašgi sakiau, žiūrėkit, čia yra tiesioginė vyriška potencija. Korta kaip falas. Jisai save suvokė, suvokė vyriškų, apie ką aš visada čia šneku, nebenoriu dabar gaišinti daugiau laiko, aš manau, jūs supratote. Jisai save suvokė pirmiausia vyrų, o problemos tame potencijoje vyriškume, seksualiniam gyvenime, arba demonstravime, koks jis gali būti vyriškas, vat dingo, visa tai dingo, tai buvo jo esmė. Kaip kiti jį matė? Va, žinot, kaip prisikėlimas. Kiti jie matė, kad jis gali prisikelti, gali gyventi, gali džiaugtis. Va, čia padarys operaciją, viskas bus gerai. Jisai matė visai save kitaip, o aplinkiniai matė, kad va matot, prisikėlimas. Kad jisai atsinaujins, viskas bus čia tvarkoj. Jo viltis ir baimės. Nu, žiūrėkit, sveikata, iš karto 5 monetos yra pati vargšo korta, kurioje nėra nieko, nei pinigų, nei sveikatos, nei pagalbos. O aišku, sveikata jo, kuria prasme, ir pačia svarbiausia seksualinė prasme, žinoma, akise prastėjo. Ir atrodė jam, kad pagalbos rasti nėra kur. Kom viskas baigėsi didžiulė našta, kad tai pradėjo jį slėgti 10 lazdų nešantis žmogus, tai yra tempiantis naštą.
tai yra jisai be galo nešė savyje sunkia gyvenimo naštą ir jisai jau tai norėjo nusimesti. Na tiesiog. Tai va tokia yra situacija, jūs tą šaknį turit suprasti. Vat matot, yra šeima, yra prieš tai, kas nutiko, taip jisai visus jūs mylėjo. Gali būti jums skaudu arba neįt suprasti, nu kaip jam galėjo būti svarbiau ten tas vyriškumas už mus visus, už šeimą, ten giminaičius, artimuosius, vaikaičius, anūkus, vaikus. Vat kaip norit, taip supraskit, jam buvo svarbiau. Ir kiekvienam vyrui tai yra svarbiausia. Jo vyriškumas yra svarbiausia. Ir čia kortos labai akivaizdžiai, be jokių tenai paslėptų dalykų, tiesiai šviesiai tai pademonstravo. Deja taip. Toks yra atsakymas ir jums tai reikės priimti, pergalvoti. Jeigu sunku tai suvokti, paskaitykite dar kokias nors tada gal netgi, žiūrėkime, psichologinės kokias emocinė prasme vyriškių literatūros. Suprasite, ką kortos ta tema, paskaitykit, tada žinosit dar daugiau, ką kortos norėjo pasakyti dėl potencijos, vyriškumo. Dabar pereinu prie jūsų pačios asmeninės istorijos dėl mylimojo, kuris yra kunigas. Žiūrėkite, dabar suderinamumas jūsų žiūriu. Jūs su juo, dėja, pagal stichijas, jūs absoliučiai esate nesuderinami. Taip. Jūs nesuderinami, tačiau aš nenoriu jūsų gąsdinti. Daug nesuderinamų stichijomis porų išbūna labai labai daug metų kartu. Tačiau, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie abudu turi to norėti ir abudu dėti pastangas, stengtis. Tada įmanoma. Tačiau, žinoma, reikia atkreipti dėmesį, kad tų konfliktų tokių įsižiebimų bus santykiuose daug. Juos reikia, reikia tartis, reikia glūdinti, reikia dailinti, reikia mėginti pažinti žmogų, prisitaikyti, tenkinti jo poreikius, suprasti jį. Kitaip stichijos, žinoma, sužais taip, kad jums labai santykiai pasisuks nepalankiai, va, iš karto atsivertė mėnulis. Jėga, seksualumas, spaudimas ir baimės. Spaudimas ir baimės. Toks jausmas, kad kažkuris kažkuriam darote spaudimą bijant. Pas ką čia yra baimės? Pas jūs galbūt yra baimės. Na kągi, žiūrėsim situaciją, kaip čia yra. Jūs klausite, kodėl pas jūs yra tokios mintys, kodėl jums norisi, kad jisai ten pasiimtų buvusiųjų daiktus, kodėl jums norisi, kad jisai įrodytų jums savo meilę ir taip toliau. Jūs sakote, kad jeigu dar įskaudintų buvusią moterį, tai jums būtų kaip meilės įrodymas. Na gerai, kaip čia reikia viską vertinti, tuoj pažiūrėsim, kaip mato šitą situaciją kortos. Ką jisai galvoja apie jūs? Karminio teismo korta ir darbas, jo darbas ir karminio teismo korta, jisai bendrai supranta, kad pirmiau yra jo darbas ir prie jo darbo yra jų dviejų situacija. Kokia ta situacija, aišku, befametas iškart velniukas. Va tokia yra situacija, jis aiškiai supranta, kad va, darbinė korta. Labai jums šiandien iškalbingos yra kortas, matyti tokios geros energijos kortų dėliojimui. Jo darbas yra šventiko, ar ne? Karminė teisingumo korta ir šalia yra gundimai. Kaip Bafometo velnio vat, šitam tikėjime tokio personažo korta, jisai prištas prie jūsų
grandinėmis. Šitoje kortoje yra daug geismo, daug to, ko negalima, ir manipulacijos, ir trauka. Taigi aš matau, kad jisai, nepaisant to, kad jisai suvokia, kad su jo darbu jūsų santykiai nedėra prie jo darbo ir jis pats save supranta ir žino, kaip aplinkiniai gali jį teisti, tačiau jisai negali atsilaikyti nuo aistrų jums. Yra beprotiška, didelė, kūniška trauka ir aistra jums. Ir tai, va, aiškiai rodo iškritusi šitą kortą. Čia galima, kaip žmonės mėgsta sakyti, velnės gundo. Nu, va, taip ir jį gundo. Mat, visi tie gundimai, kūniški dalykai, žemiški dalykai jį gundo, nors va, jisai supranta. Nu, jisai, logiškai, jisai viską supranta. Ko puikiausiai. Žiūrėkime, kas čia norėjo atsiversti. O jausmai yra tokie, vat, moteris iš karto krenta ne viena ir jisai yra įsipainiojęs su moterimis. Jo, dabar žiūrim jausminę zoną, ką jisai jums jaučia. Ne tik jums jaučia, jis apskritai moteriškai giminiai jaučia didelės aistras. Ar tai būtumėt jūs, ar tai būtų kita moteris, ar tai buvusioji, ar dar bus kokia nors nauja moteris. Jisai tiesiog dabar jaučia velnišką didžiulę trauką. Trauka, seksualinė trauka, geismus ir gundimus moterims. Moterims. Ir jis yra supančiutas moterimis ir tais geismais. Aš kol kas palaukite. Ir tuo džiaugiasi labai. Tuo džiaugiasi, tuo nori, tuo siekia, susitikinėja. Ir su jumis susitikinėdamas yra labai labai laimingas. Bet supraskit, man žinot, kas nepatinka. Jūs minite, kad tai kažkokį jis turi patikti meilės įrodymą, kad jis sako, kad tai meilė. Žinot, toks yra kortose įtarimas, kad jis sakydamas, kad tai yra meilė, būtų galima pasakyti, kad jisai suvokia meilę per aistras. Kad jam aistra ir seksualinis kontaktas, kūniškos aistros, va jam ir yra meilė. Suprantat? Va kas jam yra meilė. Todėl aš, kadangi čia iškrito tris moteris, aš nematau, vat, ką kortos, kad kortos išskirtų jūs kaip vienintelę. Kol kas jis nėra jūsų pasirinkęs kaip vienintelės. Va čia yra įdomiausiai, kad jūs sakote, kad jis turi jums patikti kažkokius meilės įrodymus. Taip, jisai sakydamas jums, kad aš tave myliu. Jisai tą ir turi omeny, taip, jisai jūs myli, jisai jūsų geidžia, jūsų laukia, apie jūs galvoja, jūs jį traukiate, jis nori jūs apkabinti, jis nori intimių santykių, jis jūsų nori. Taip, bet ar tai yra kažkas giliau, kol kas nematau, todėl kad jei nebusit jūs, bus kažkas kita. Suprantat? Todėl kad čia iškrito moterų kompanija. Net ne konkreti moteris, jūs sakote, užsiciklino ten kažkokios tenai buvusiosios moters. Visai bereikalo. Todėl, kad, nu, nebus jinai, nebusit jūs, nebus dar, nebus tada 5, 8, 10 ir 15. Kol kas jis nėra jūsų vienos visoj galaktikoje identifikavęs, supraskit. Taip, dabar jo planai dėl jūsų, pažiūrėkim jo planus dėl jūsų. Taigi, iš esmės, negalima jo kaltinti, kad jis meluoja, sakydamas jūs, kad myli, nes po to žodžiu myli, slepiasi aistra. Tiesiog aistra trauka ir noras turėti su jumis intimius santykius. Tai yra, tą turite suprasti. Kita vertus, judu galbūt skirtingai suprantate meilę, kas yra meilė. Jūs turite būti įsiaiškinti, kas jam yra meilė, kas jums yra meilė. Gerai, kokie yra jo planai dėl jūsų? Kol kas nelabai planai tokie, žinot, irgi pagalbos korta, kaip pagalbos ieškojimas. Gal jisai iš jūsų gauna tokią, nu, kaip pasakyti, tos troškimus išpildo. Vat ieško moterų, ieško tos pagalbos patenkinti savo seksualiniam poreikiui ir randa tą pagalbą, tą moteriškumą. Gerai, planai. Šansas gauti pagalbą ir jisai laukia.
praktiniai, žiūrėkit, nei vienas neiškrito čia, ką jisai planuoja. Su jausmais jis nieko neplanuoja. Visos kortos iškrito, matot, monetų žemiškos. Monetos, monetos, monetos. Monetos tai yra žemės stichija. Visi žemiški dalykai, ką galima apčiuopti, ašgi sakau. Tai yra seksas, tai yra intimumas, tai yra skaniai pavalgyti, tai yra prisiglausti, tai yra daiktai, tai yra realus gyvenimas. Realus žemiškas gyvenimas, todėl kad pirmoji korta jo darbas. Jo paties darbas jau yra susijęs na, su aukštesnėm tentom dvasinėm jėgom, todėl jisai nori su jumis bendrauti tik tai žemišku pagrindu. Jam nereikia jokio dvasinio lygio. Jam reikia šanso ir kad jūs ilgai jo lauktumėt, kad jūs pasilgtumėt, kad jūs su juo būtumėt, kad būtų smagu toliau. Va taip, tenkinti žemiškus poreikius, ne dvasinius. Jisai neieško moters tenkinti dvasiniam poreikiui. Iš vis jam to nereikia, nei iš vienos moters jam to nereikia, nei iš jūsų, nei iš būsiųjų, nei iš ateityje kitų moterų nereiks. Jam reikia žemiškus poreikius patenkinti, ne dvasinius. Dar kartą atsiminkit tai. Pažiūrėsiu jūsų pusę, nes man dabar jau pačiai labai įdomu, kažkas čia įdomiai netitinka tarp jų dviejų. Ką jūs pati galvojate? Jūs apie jį galvojate labai, net labai, todėl kad jisai iš karto ir iškrito. Čia jisai, jo korta, jo stichija. Jisai. Žinoma, kad galvojate ir dar kaip. Kita vertus, iškart matau, kad jūs apie jį galvojate net labiau, negu jis apie jūs. Jis tai bendrai apie moteris galvoja, o jūs galvojate vien tik apie jį. Ir iš karto slapta, magiška slapta korta, paslaptis. Jis suvokia, kad jisai slepiasi, arba jį reikia slėpti. Arba jūs pati kartu su juo turite slėpti, plius meilužių korta. Jūs pati puikiai suvokite, kad tai yra slapta meilužių situacija. Ir dar vat, gudravimas, vagystės, slapukavimas. Nu, vagiat, čia yra paslaptis, vat. Tiesos vogimas, ar ne? Tai sakykime, jūs suvokite, kad tuose slaptuose santykiuose su tuo vyriškiu reikia gudrauti, kažkaip gudrauti. Taip ir jūs puikiai viską suvokite. Ir jisai suvokia visus karminius ryšius. Ir jūs viską suvokite. Tvarkoj, aš už jūs džiaugiuosi, kad jūs suprantate. Dabar pažiūrėsim, kaip yra su jūsų pačios jausmais. O jausmai yra jau iš karto negerai, todėl kad jūs arba save identifikuojate jau vos ne kaip kažkokia. Nu, suprantate, čia yra kaip žmonos korta. Supraskit, jūs jame esat niekas, jis jums yra niekas. Negana to, jūs prisirišęs prie savo darbo, kuris yra specifinis. Jūs identifikuojat, jaučiatės, nu, ne taip. Jūs jau norit jaustis, kad jis yra jūsų, o jūs esat jo moteris. Bet taip nėra. Be to, šita korta ne jūs ir čia yra kažkokia kita moteris. Per jūsų jausmus duoda kažkokia tai kita moteris. Ir aš įtariu, kad jūs dabar užsiciklinot ant kažkokios konkrečios moters. Galbūt ant tos pačios, na, iš kurios jūs reikalaujate jam ten eiti kažką atsiimti, kažkokios ten gėrybės, kažkokias, kurias jisai atidavė savo norų, tada, kai jūsų dar nepažinojo ir jis tam turėjo teisę ir dabar tik jo turėtų būti sprendimas jam atsiimti ar ne. Pažiūrėsim. Nu va, aš vis sakiau, bet jisai imperatorius, jūsų pagrindinis vyras, jūs jaučiat jam jausmus, trauką, jūs ir apie jį galvojat ir jam jausmus jaučiat, bet vat šalia maišo kažkokia tai moteris, per jausmus tai eina, jūsų pojūčiai tokie. O, nu ką aš ir sakiau, jūs pati savo sukūrėte jausmuose, va, trys kalavijai meilės trikampį sukūrėte. Sugalvojat, sukūrėt ir jau, nu čia pojūčiai jūsų. Jūs jaučiatės pati, kad jūs esat kaip meilės trikampyje. Bet aš žinot, kaip, mėla, iš dalies aš suvokiu, kad jūsų pojūčiai jūsų neapgauna. Todėl, kad toj pusėje yra pas jį jausmuose trys moterys.
Jis kažkokiais, matyt, vis vien signalais, netiesioginiam užuominom, sudaro jums tam tikrą pojūtį, kad negalite jūs jaustis saugituose santykiuose ir matyt negalėsite. Jūs turite arba su tuo susitaikyti, arba jūsų santykiai ateityje, na, sugrius, tiesiog sugrius. Ar jūs galite, ir toj pažiūrėsiu, ar jūs galite ilgai su tuo žmogumi bendrauti? Galite, bet žiūrėkite, čia yra kaip kripta. Žmogus lyg bažnyčios rūsy gulėtų atsiskyręs, bet jisai turi iš dalies būti kaip atsiskyręs. Mainai gali būti. Mainai tarp jūsų gali būti ir labai draugiškai, ir ilgai galite bendrauti. Taip. Kas čia dabar su... O, bet jūs, bet va, kas gali nužudyti situaciją? Nužudyti situaciją gali būti, va čia pavydo korta yra, nemigas, prisigalvojimas, va mintis, kalavijai mintis, žmogus susiemęs galvą, va čia jūs galvojat, kol jūs visai nubaigėt santykius. Tai va, korta sako, jūs galite net labai draugiškai bendrauti, susitikinėti ir netgi iš to naudos turėti. Bet jūsų neteisingos mintys ir baimės šitos santykius gali nuvesti į pabaigą, tiesiog santykių pabaigą. Tai va pati galvokit jau, ar jūs toliau šitos santykius bloginsite, ar jūs vis dėlto pergalvosite, nusiraminsite ir nu, kaip tam atsiskyrusiam žmogui leisite gyventi savo gyvenimą. Tada jūs galite jį turėti praktiškai, pažiūrėkim, nu va, jūs galėsite jį kaip vertę turėti neribotą laiką turbūt, labai labai ilgai. Jisai jūs vertins, jūs įvertinsit. Tačiau jūs negalite jo savinti ir nebraižyti jam ribų ir statyti kažkokių tai ultimatumų. Kitaip tiesiai kortos, dvi juodos kalavijų kortos parodė. Toliau jūsų mintis ir prisigalvojimai ir pavydas nuvarys santykius, nu, visiškai, visiškai santykius galutinai pribaigsit, sugadinsit. Taip, ką jums daryti? Būti gražiai santykius, jeigu jūs norite, susitarimai turi būti. Sekimas. Nu, žiūrėkit, dar geriau. Seklio korta, o čia šventikas, kunigas, jau tiesiogiai, tai herfant, čia yra tiesiogiai šventiko kunigo korta. Stebėkite jį kaip šventiką, ne kaip savo mylimai, suprantat? Čia yra seklys, jūs jį sekate, o čia mylimieji, turi būti sanderis, suprantat? Jūs nesusitarėt. Jūs jį identifikuojat kaip savo mylimai ir kažkokius mėginat jam, na, priskirti kažkokius, uždėti rėmus. Nors turite suvokti, kad jis yra ne jūsų. Jis priklauso savo, jis priklauso galų gale bažnyčiai, dievui, kam norit. Jisai jums nepriklauso. Ir jeigu jūs norite su juo ilgai arba vos neamžinai palaikyti santykius, jūs turite tai suvokti. Kito kelio nėra. Kito kelio nėra. Dar kartą kortas iškalbingai parodė. Jeigu jūs įsiekiosit ir kaip per padidinimą į stiklą žiūrėsit, nu, tai nieko nesigaus. Žiūrėkit, susitarkit galų gale dėl bendravimo. Jeigu jūs toliau statysit reikalavimus, nu, toliau eina kažkoks tai pasirinkimo tada variantas. Jisai gali pasirinkti kitą moterį. Jau yra pasirinkimo variantai iš karto. Jis gali atsiskirti nuo jūsų ir pasirinkti kitą moterį. Internetinė erdvė rodo, jisai pradės ieškoti kitos. Jeigu jūs jam toliau spaudimą darysite, jisai ieškos kitų arba grįš. Žvaigždė yra į priekį arba atgal. Gali grįžti prie savo buvusiųjų kažkokių, gali naujų susirasti moterų. Problemos aš jam iš vis nematau tame. Dabar jūs labai neramina kažkokie buvusiojus ten su daiktais, tai pažiūrėsiu, kodėl, jūs sakote, kodėl jisai neatsijama daiktų, ką ten užsiminėjo, kad lyg mėgino draugais, kodėl jisai, kaip sakote, draugais, norėjo, kad jie liktų draugais.
Iliuzija, ne, jisai iš tikrųjų tik sako, kad norėjo likti draugais, bet ne, taip nėra. Jisai norėjo ją pasilikti kaip saugiklį, kaip vieną iš moterų. Nu, pavyzdžiui, jeigu su jumis kada va, pasibaigs, kaip čia kortos rodo, jūs toliau tenai, va, jį spausit, pasibaigs su jumis, jisai tebe turi atvirą kelią atgal pas ją. Va, kaip buvusysis. Va čia krenta kalavijų karalius, kartais krenta kaip buvusysis. Va čia iliuzija su buvusiuoju. Jisai nori išlikti gerose santykiuose kaip buvusysis. Kad situacija būtų pastrikusi. Jisai gina tą situaciją. Ir čia buvusioji krenta. Taip, čia žinutės dar jai, kad būtų galimas, kad išliktų ryšys, žodžiu, kelias atgal. Tai čia jūs esate visiškai teisi, mėla, sakydama, kas ten per draugystės. Ne, čia jokios draugystės, čia šiek tiek yra apgavystės. Vyrukas ale draugystė išlieka, bet jisai tikisi prie gerai susikloščiusių aplinkybių vėl grįžti į tokius, žinot, meilužių meilės santykius. Taip kad iš tikrųjų vyrukui su moterim draugystė nėra reikalinga, vyrukas puikiai gali susirasti draugų ir vyriškių. Pridengta ir, kai yra pridengta ir sakoma, kad čia mano draugė iš tikrųjų ne, arba jinai jau yra buvusi meilužė, arba būsima, arba kažkas jau vyksta. Ką jisai mas, nu aš sakau, buvusis, jis dar kartą kalavijų karalius iššoko. Taip, jisai supranta, kad jisai jos buvusis, o gal jisai dar iliuziją palieka sugrįžti į pasirinkimo variantą. Pabaigai jums kortų patarimas. Ojojoj, kažkas čia bus dėl to žmogaus. Nes matote, vėl jisai iškrito iš karto. Ugninis karalius, tai yra jūsų va, šitas šventikas, šitas mylimasis. Konfliktas galimas, diskusijas, konfliktas ir plus konkurencinė kova. Jūs toliau konkuruosit matyti ir čia kažkoks tai dėl tos konkurencijos yra įspėjimas jums. Nu, matyti kartoja kortos panašią mintį. Draugiškumas toliau veina, draugiški santykiai, gudravimas. Nu, toks, žinot, čia yra iš jūsų abiejų pusių gudravimas. Aš galiu pasakyti, jūs, nors jisai kaip šventikas, bet jūs abu nešventieji, jūs abu savotiškai esate neteisūs, jisai nėra teisus arba sažiningas su jumis, kaip jums pasakyti. Niekaip neužtikrindamas jums saugumo jausmo ir to niekada nebus, arba jūs turit, kaip ir kortos rodėt, kažkokį daryti susitarimą, kad jūs negaudot jo, jis negaudo jūsų ir gyvenat kiekvieną savo gyvenimą ir tiesiog susitinkat linksmintis tais žemiškais dalykais, nes kitaip, kai sakau, konfliktas iš karto yra su jo baisinis. Konfliktas, manipulacijos. O iš jūsų irgi yra gudravimas, kad neba padaryk taip, padaryk anaip, dabar jau busim laimingi. Na gerai, jeigu jums jis tos daiktus netgi sugražintų, ar santykiai kažkom pasikeistų, būtų užbaigta šita tema, uždarytas, va, bet vėl the world, va čia dieviška korta į dausos dangus. Na gerai, uždaryta ta tema būtų, kas toliau? Toliau rodo vėl angelas. Pusiausvyra. Kažkokia pusiausvyra būtų. Kas toliau? Toliau vėl ateina liudesys dėl ryšio. Kokio ryšio? Laukimo. Aha, jūs vėl naujų dalykų galbūt prisigalvotumėt, kodėl reikia laukti, ko aš čia laukiu, kada tai bus. Vėl vienuolis. Kodėl jis vienuolis, kodėl taip yra, kodėl, nu, žodžiu, nu, ir vėl trūkumas. Taip, jeigu jis tos daiktus gražintų, tam tikram laikui susidarytų jums ramybė. Bet tai yra ne visam laikui.
Vėl jūs grįžtumėt prie kažkokių tai naujų dalykų. Nes vėl šventikai, vienuoliai, vėl čia laukimas, vėl trūkumas, vėl jūs iš kažką iš jo prašytumėt, reikalautumėt. Ai, tiesa, dar jūs klausit, kodėl su jumis taip yra, kodėl jūs to norite, kodėl jūs taip darote. Nors aš iš jūsų balso įrašo suprantu, kad jūs viską logiškai, kuo teisingai, protingai dėstote mintis. Bet vis vien, kodėl jūsų nepaleidžia tie pojūčiai tokie. Kas čia yra? Vyriškis kaip vyras krenta, kaip sutuoktinis. Jūs norite, aš sakau, identifikuojate jį kaip jau savo vyrą, o taip nėra. Ir jums pyktis kyla, konfliktas. Jums trūksta tikro vyro, tikros šeimos, va tokio tikro gyvenimo jums trūksta. Ir jūs stengiatės visais būdais to pasiekti ir pasijausti laimingą. Ar jūsų savivertė pakankama? Nepakankama. Praeityje jūs jau turėjote kažkokių gumbų į kaktą, kažkokių negerų patirčių. Ir dėl to jūsų, paklausiu dėl savivertės, labai savivertė šlubuoja. Kelkit savo savivertę, kad būtumėt laiminga. Va, baimės. Iš karto baimės, mėnulės, nežinomybė. Taip, labai stipriai, pat emocinis fonas mėnulis, kaip mėnulio fazė sviruoja emocinis elgesys ir sviruos toliau. Kelkit savo savivertę, savivertę ir orumą, kad jūs nebijotumėt. Va, čia irgi labai gadina santykius šitas momentas. Tai va, taip yra tokie patarimai, tokie kortų pastebėjimai. Baigdama aš jūs apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, miela A, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.